Labą dieną. Norėtume paklausti jūsų versijos, kas tai kad žmonės, jūs esate reketuojamas, ar ne, gal galėtume plačiau papasakoti? Dabar aš nebesu reketuojamas, dabar aš esu jau teismo proceso dalyvis ir na, aš manau, kad teismas nustatys visą teisybę ir vertins kaltę. Tuomet, aišku, aš galėsiu pakomentuoti kitaip. Dabar aš norėčiau pirmą teisme duoti parodymus, kaip nukentėjusysis, kadangi na, bet koks atskleidimas bylos detalių galėtų būti vertinamas kaip neigiamas poveikis bylai. Ir aš kreipiausi į Teisėsaugą, būtent siekdamas civilizuotai ir įstatymų nustatytą tvarką išspręsti savo sunkumus asmeninius kilusius dėl piktavalių asmenų veiklos. Bet visą dalį mokėjote pinigų, kodėl? Tai byloje viskas užfiksuota, tai taip, aš patyriau nusikaltimą, patyriau prievartą ir dabar tenka tai pripažinti, dabar jau atrodo viskas kitaip, bet tuo metu, žinot, buvau ilgai ir slaptai sekamas, ne tik aš, bet ir mano šeimos nariai, įvairiose vietose, filmuojamas, fotografuojamas, rašinėjami mano pokalbiai, buvo grasinama paviešinti asmeninę informaciją, buvo, jaučiu aš grėsmę ir savo šeimos saugumui, skaitydavau žiniasklaidoje apie kitus verslininkus, kurie patyrė panašius dalykus. Ir net ir, žinot, nėra lengva apsispręsti, kreiptis į Teisėsaugą ir ieškoti pagalbos, bet dabar aš esu tikras, kad tai vienintelis kelias. Taip reikėjo anksčiau padaryti. Grėsmė jauti daugiau saugumo ir tam reputacijai, kad matot, tie dalykai yra susiję, kai fiksuojama, kur tu lankaisi, kaip leidi laisvalaikį, kur gyvena ir lankosi tavo šeimos nariai, tai yra viskas susiję. O šiai kitos asmenys jūs seniai pažinojot, kaip suprantate, tai taip blogai susigaudo žmonės, kas yra. Ar buvo įtarimų, kad yra tokie nepatikimi žmonės? Matot, vertinti kitus žmonės yra labai lengva. Taip, dabar vėlgi, žiūrint atgal, taip, aš turiu ir savo priekaištų, ir kiekvienas gali taip sakyti, kad na, sulaukiau ir iš kitų žmonių, kurie tyrė bylą arba irgi pažino tos žmonės kitų bendradarbių priekaištų, kad per ilgai visą tai truko, taip. Taip, tai dabar lengva pasakyti, bet tuomet kitaip atrodo. Kaip jūs susijęs su tais asmenimis? Kokie ryšiai jūs? Tai aš dabar susijęs tik per procesą. Tik per teismo procesą anksčiau. Nu, tai, taip, jie buvo mūsų grupės įmonių darbuotojai. Įvairių įmonių. Vyras buvo vairuotojas jūsų? Tai taip, vyras buvo vairuotojas, transporto vadybininkas, moteris buvo komercijos vadybininkė įvairios vaistinių tinkle. Taip, teko dirbti kartu. Ar buvo kažkokie konfliktai gal? Dar galėjo būti sekamas? Kiek laiko tai? Žinot, sunku pasakyti, bet yra duomenų, kad keletą metų. Taip, ir tai yra be abejo, tai yra ir tam tikra asmeninio santykio raida, bet vis tiek tuo ir skiriasi nusikaltimas nuo šiaip kokiu nors įtampu arba priekaištų, kurios galiu turėti kitiems žmonėm, kad darydamas nusikaltimą žmogus peržengia ribą. O nebuvo minties iš karto kreiptis į Teisėsaugą, kodėl tai matot? Na matot, vienas dalykas, tai norėjusi ir geriau suprasti, kas čia vyksta, kokią informaciją disponuoja tie žmonės. Kita vertus, aš neslepiu, kad iš tiesų buvau sutrikęs ir įbaugintas šituo klausimu. Ir aš gerai suprantu dabar, kaip, sakykime, išvilioja telefoniniai sukčiai pinigus iš žmonių, pasinaudodami būtent kažkokiom jų baimėm, kažkokiom silpnybėm, kažkokiom dar situacijom, kai tiesiog nenori galbūt ne tik apie savo asmeninį gyvenimą kalbėti, bet ir yra įvelti kiti žmonės, verslo dalykai. Na, čiagi daug, visų pirma, tai yra ir verslo klausimai, ir aš manau, kad turėjo reikšmės ir tas
pasitraukiančių iš mūsų grupės akcininkų veiksmai ir yra, ir byloje domenų, aš manau, kad bent jau ir šitie kaltinamieji yra įkvėpti Mindaugo Marcinkevičiaus veiksmų, kadangi man ir buvo grasinama, kad bus perduota informacija būtent konkurentams, oponentams ir panašiai. Taip kad tai yra sudėtingi dalykai. Aišku, dabar, kai jau praėjo daugiau kaip metai nuo tada, kai aš kreipiausi į Teisėsaugą, dabar jau visai kitas laikotarpis yra ir visai... O jūs jaučiatės kažkokią žalą materialinę patyręs dėl visų šitų dalykų? Tai žala yra labai konkreti. Žala yra labai konkreti. Ašgi didžiąją dalį pinigų sumokėjau banko pavedimu, tai čia nėra sunku jiems. O gal su šitais sutuoktiniais buvo kažkokie konfliktai? Matot, turbūt, kad buvo konfliktai. Taip, buvo tie konfliktai sudėtingi, jie gal pasakotų kitaip. Aš buvau sulaukęs priekaištų, kad per mažai rūpinosi jų gerovę, kad jie atiduoda daugiau man negu aš jiem ir panašiai. Ir kai tuos dalykus dabar galvoju, tai vėlgi jie atrodo visai kitaip. Mes buvo prašoma paskolinti pinigų, aš atsisakiau ir panašiai, nu, kas yra konfliktai. Nu, tai. O jų algos, sakym, buvo adekvačiai sudaromam darbui, jūs pamokėjot? Nu, žinot, čia ne man klausimas, bet galėtumėt jūs taip, tie dalykai yra vėlgi žinomi. Ir jeigu lygintume su kitais panašias pareigas ėjusiais žmonėm, tai taip, aš mano sąžinė visiškai ramiai, valgos buvo adekvačios. Ir netgi kai jie buvo atleisti, tai išeitinės kompensacijos, kurias gavo, buvo, sakykim, gerokai netgi didesnės negu... Tai aš dabar, jos buvo tikrai... Vėlgi dabar gali nuskambėti, dar buvo litai ir kitos valiutos, bet tai buvo, nu, sakykim, jeigu transporto vadybininkas, kuris iš esmės eina vairuotojo padėjėjo pareigas, gauna algą prilygstančią komercijos vadybininko atlyginimui, tai, nu, kad tai yra gerai. Aišku, visada kiekvienas žmogus nori daugiau uždirbti. Ir čia yra bendrai tas motyvas. Matot, ar per daug mokėsi blogai, per mažai, vėl blogai, žmogai jį negana. Taip susiklostė. Ar jums buvo grasinama fiziškai susidoroti? Klausykit, čia jau yra vėlgi interpretacijos ir bylos dalykai. Kaip kas supranta, gali skirtis. Aš galiu pasakyti taip, aš tikrai turėjau pagrindo jaustis nesaugus. O kai jūs jau pajutot, kad su jumis taip elgiamasi, jūs nebūtumėt perspėt, kad raminkitės, nes kreiptus Teisėsaugą, atstokit geriau. Taip, yra byloje užfiksuota mano tiesioginis įspėjimas, kai aš įspėjau žmogų, kad taip, tu darai sunku nusikaltimą, mes nebegalėsime susitarti ateityje. Ar jūs galvojate, ką darote? Aš kreipiausi į advokatą visų pirma, kreipiausi konsultacijų dėl to, kokios galėtų būti tolesnės procedūros ir veiksmai. Taip, viskas buvo daryta. Mano sąžinė šiuo atveju visiškai rami. Ačiū. Ačiū.